Ir galvoju, kad šiandieną laimėtos labai svarbios rungtynės ir buvo tokia nelabai lengva situacija dėl to, kad porą paskutinių rungtynių tikrai prastai atrodėm ir buvo gal šiek tiek neramu, kad prieš tokias lemiamas rungtynės taip, na, sakykim, neužtikrintai atrodėm ir galbūt dėl to tikrai komplimentas komandai, kad sugebėjom susikaupti, sugebėjom suprasti tų rungtynių svarbą, sugebėjom suprasti, kad vienos rungtynės gali kelių mėnesių darbą, kaip sakant, palenkti teigiamą pusę ir tą padarė. Nebuvo šiandien be abejo labai didelės rotacijos, nes buvau planavęs tiek žmonių, kiek žaidė ir aš galvoju, kad ir jėgų užteko vyram ir tų emocijų ir pergalį pasiekti. Sakėte, kad tai buvo neramu dėl to, kaip žaidėjai reaguos. Ar nesijautė kažkokios, tai kaip žaidėjai būtent reaguos, nejautė, kad prasme, kad jie galbūt labiau supykę po tų gerų pralaimėjimų? Kada emocijos? Na, žinot, kaip yra, kartais ir būni supykęs, bet tas kūnas tavęs neklauso ir tu jo nevaldai, bet aš galvoju, kad be abejo, kad turėjom pokalbį ir atskirai su kai kuriais vyrais labiau patyrusiais ir tais, kuriais aš tikrai labai pasitikiu ir bendrai kaip komanda ir aš iš tikrųjų turiu pasakyti, kad šiandieną pilnai išsikrausim, net nebejojau ir tai vyrai iš tikrųjų sėkmingai padarė ir to tikrai užteko. Šiandien teko daugiau žaisti, tu žaisti per 5, kai Kalnietis, Sekavičius, Zambranas kartu žaidė. Ar tai buvo planas prieš rungtynės, ar tai kažkas, ką buvo per rungtynės? Ne, aš buvo planas prieš rungtynės, galvojau, kad tikrai Lukas Lekavičius paskutiniu metu žaidžia labai aktyviai, rezultatyviai ir labai agresyviai, ko mum tikrai trūko. Ir buvau tikrai planavęs, kad jisai šiandieną tikrai gaus žaisti. Be abejo, tiek minučių, kiek jis žaidė, čia nepriplanuosi, priklauso nuo kaip sekasi žaisti, bet jisai šiandieną buvo ne tik rezultatyvus, bet ir labai aktyvus, draskė tą priešininkų gynybą, kas buvo labai svarbu ir tikrai įvykdė tas užduotis, kurios jam buvo duotos. Ar bus klausimų? Prašau. Treneriu pateko top 16 etapą lygio du turų, jau dabar galėsit kažkaip gal atsipalaiduos labiau? Jo, atsipalaiduosit jūs kalbą Žalgirį. Aš galvoju, kad vis tik tai pagrindinis dalykas yra, kad mums nebūtų tokių didelių sviravimų, kaip kad buvo dvi tikrai ypatingai Krasnodare tokios beviltiškos rungtynės su galbūt rungtynių gale pakoreguotų rezultatu ir pralaimėjimas namie Kėdainiams. Aš galvoju, pagrindinis dalykas vis tik tai yra stabilizuoti tą žaidimą, surasti dar tų rezervų. Aš galvoju, kad Brock Motum ir Olivier Hanlan šiandien žaidė tikrai gerai ir stipriai prisidėjo prie pergalės. Galvoju, kad jie nusipelno tikrai daugiau minučių ir mes būsim įvairiapusiškesni. Tai yra dabar, kas yra artimiausių metų reikia padaryti. Ir be abejo, nevažiuosim tik tai, kad pažaist. Vis tik tai yra Eurolyga. Į kiekvienas rungtynės žiūrim labai rimtai ir į kiekvienas važiuoja nugalėti. Tik aišku, ne visada pavyksta.